Nu, kokį dviratį čia dabar pasirinkti? City bike. Elite category. Yes. Mes einam dabar pasiimti savo registracijos numerį, bet kol kas dar neturim dviračių. Tai realiai net nežinom, ar iš viso turėsim su kuo važiuoti. Planas yra pasiimti registracijos bilietą ir 10 val. Atsidaro nuoma, kuri labai yra sketchy. Dainius? Jo. 384. Ok. Ar patinka šitas numeris tau? Geras gal. Ačiū, įspėkit taip gale. 320 aš žinau kažkaip, kad bus gerai. 384 toks, nu toks, žinai. Tai galėsim čia paklausti, gal žinot dviračių nuomą. Labą dieną, čia norėtumėm mašiną užregistruoti ir palapinę. Ne, tai dėja mes šiom varžymom jums nepagelbėsim. Dėja, su dviračiais ir nuomos, ko gero, nebent bandykit surasti Dariui paskambint, gal jisai jums išnuomos. Darius Kilbauskas, jisai yra zarasietis, dviratininkas pats galbūt. Kaip per internetą galima susirasti? Jo. Jisai vienintelis, kas jums gali padėti su dviračiais zarasuose. Ok, viskas, ne? Viskas. Tokio palangietiško punkto. Oi. Ne. Gerai. Tikrai ne. Mes čia tokie, žinot, va, aplink salą, šeimom, vaikais, bet tikrai ne į šitą trasą, kuri jūsų laukia. Šitie dviračiai ne tam. Gerai. Va, enjoy. Būkit, susitiksim. Gerai, ačiū. Dėl pažiūrėsim, ar mūsų išgelbės Darius Kilbauskas. Būtų pakankamai epic story šitas irgi. Dabar visai norėčiau turėti tiesiog dviratį. Bet kokį, bet dviratį. Greičiausiai nuėjo mano žinutė tiesiog į request. Taip, einam nuomotis dviračius Megrė gravelio varžyboms. Tai visai neblogai. Eiktų, čia būtų žiauriai gerai. Nu, o ko jis ir blogas, geras dviratis? O ko jis blogas? Jisai žymiai geresnis negu tas, kur praeitą kartą važiavau. Tai gerai, tai super, karočią dviračių bus. Ir čia nuo 10, ne? Nuo 10. Tai gerai, tai varom į Maksimą, nusipirksiu akinius kažkokius sort of dviratininko ir galėsim dalyvauti. 899. Na tai, aš jūsų akiniuose galiu parodyti kainą. 899. Ir dviratininkas jau bus. Ir vat, ir nieks nesupras, kad čia ne už 500 eurų. Reikėjo sugalvoti, kad čia vežam varikliuką, vežam. Toksai gražutis. Žodžiu, yra 9:30, neturim dar dviračių, bet potencialiai radom vieną vietą, kur jos gali išnuomoti, tai dabar važiuosim ten ir lauksim iki pirmos minutės, kai atidarys duris ir tikėkimės, kad mums jos duos. Jo. Na, štai mūsų potencialūs dviračiai. Ir nei vienas neturi gertuvės. Tai va čia yra didžiausia problema dabar. Labą rytą. Gal galima pasinuomoti dviračius? Galima, kokiam laikotarpiu? Tai parai turbūt. Turbūt. Saloj. Šiandieną didžioji saloj vyksta renginys. Tai čia dviratininkai važiuoja 50, 100 ir 150 km atstumu. Tai jo, tenai, kaip sakant, varžybos. Čia nesimaišyti jam kažkaip tai. Mums pasakojo, kad apie 3 turi būti. Ok, ačiū. Šiaip labai fainas buvo šitas bičiukas, kuris dirbo turizmo centre, tai linkėjimai jam. Tikrai labai paslaugus, malonus. Ir vat, jo dėka iš tikrųjų ir įvyko visas šitas dalykas. Ką tik nusipirkta kuprinė, žiauriai brangiai, bet ką darysi, tiesiog palikau namie netyčia. Ir dviratukas. Manau, kad šito dviračio vairas yra kreivas. Ar turi stabdžius? Nu, išjudam po truputį.
Link starto tikiuosi spėsim. O, nice. Šiaip dviračiai tikrai nebuvo labai blogi. Veikia normaliai ir stabdžiai, ir pavarus bent jau man. Tai čia ir bus. Reikia iš galo varyti turbūt. Ir atvažiuojam jau į 50 km startą, likus realiai kokiam 10 minučių. Nu, dabar mūsų šou, man atrodo, jo. Tikrai labai daug dalyvių. Jeigu negali, tai kitą prašysiu, jūs kaip... Kažką trekina tiesiog. Tai va, sėkmingai pajudėjom nuo starto. Iš tikrųjų buvo didžiulė baimė, kad nepavyks pavyti policijos mašinos su šitu dviračiu ir kad visi labai pušins, bet vis dėlto pavyko iš tikrųjų laikyti su grupe ir per daug neatsilikau. Va čia matot finišavimo pozicijas, kiek pavyko man suskaityti numeriukų, tiek sudėjau. Manau ir kitiems dalyviams turėtų būti įdomu pasižiūrėti, gal kažką matėt, prisimenat. O jeigu kyla klausimas, kodėl važiuojam su tokiais maksiminiais dviračiais, tai atsakymas gana juokinga. Ir man asmeniškai nėra jokio skirtumo, ar čia Bianchi ar Bianchis, tam, kad galėčiau sugerti šitą renginio energiją ir pabūti tiesiog tarp šitų aktyvių žmonių. Ar į mano šiklą pažiūrėt? Čia pajokavo priešais dviratininkai visai gerai. Didžiulė pagarba vaikų tėvams, kurie čia irgi dalyvavo. Mačiau ir berniukas kažkoks, ir mergaitė, tiesiog. Tai va, į kalną šiaip netaip užkilau, per daug neatkritau. Čia pro šoną praskuta jau rimtesni dviratininkai. Kaip matėt, šitas dviratis neturi gertuvės laikiklio ir šitą problemą kažkaip reikėjo spręsti. Tai buvo galima nusipirkti gertuvės laikiklį iš vietinės sporto parduotuvės, bet pagalvojom, kad tokią saulėtą dieną gali vienos gertuvės ir neužtekti. Tai tiesiog įsigijau kuprinę su 3 litrų vandens talpa, įsidėjau ten dar ir elektrolitų biškį ir man pilnai jos pakako iki pat finišo, dar netgi biškį liko. Priešingai negu velopykė, kur 87 km distancijos paskutinius 16 reikėjo važiuoti be lašo vandens, tikrai didelis diskomfortas. O iš maisto tai nusprendžiau jokių gėliukų neimti, aš bandžiau irgi ragauti juos velopykė, man baisiai šlykštu, aš nežinau kaip galima po 3 tokius ar 4 per vienas varžybas suvalgyti. Tai tiesiog dabar hematogeno yra pora barų. Jau geriau važiuosiu, gal ir lėčiau, bet skaniai pavalgysiu. Tai va, nusisuka kamera pati į apačią. Gaila šiek tiek, kad nepavyko nufilmuoti įvažiavimą į gravelį. Toks kaip ir ikoninis momentas. Ir štai jau atvažiuojam prie miškų. Taip, tai 7 kilometras ir prieki linkėjimai šitai merginai 244. Labai daug keitėmės pozicijom, tai jinai mane aplenkdavo, tai aš ją. Ir taip ir iki pat finišo, kai galų gale paskutinių kilometrų jinai tiesiog jau biškai atsiplėšė nuo manęs ir gal minutę greičiau atvažiavo. O šitas dviratininkas irgi buvo ilgai netoliese. Kokius 2/3 kelio. Mes
irgi važiavom pasikeisdami vietomis ir jisai finišavo 63, 5 minutėm aplenkė. Tikrai dažnai teko perjungti pavaras ir per visas varžybas neužstrigo nei viena. Tai didžiulis pliusas Zarasų turizmo centrui, kad prižiūri dviračius. Čia liktais buvo nukritusi grandinė, bet jinai sėkmingai aplenkė mus ir su didelė persvara paskui. Navigacijai naudoju tiesiog paprastą telefoną, tai dienos šviesoje iš tikrųjų sunkiai matosi, bet naviguoti tikrai įmanoma. Vietomis netgi galvodavau Velopike, kai važiavau, kad netgi geriau negu tie profesionalūs Wahoo visi. Ir štai jau turim pirmosius spąstus, pamatom nukritusi lentelę, tai visai pasisekė tai, kad dviratininkas kitas buvo priešais, būtumėm tikrai nuvažiavę kažkiek ne ten. Na, o čia Drambliuko svajonė - pasivyti pralenkusius dviratininkus, pagauti oro maišą, bet tai idėja liko tik Drambliuko svajonė. Kedai gal ir puikiai mina nuo kalno, bet į kalną jau darosi su jais rūgštu. Ir čia bandau dar iš paskutinių kažkaip tai pumpuoti priekį, bet šitie dviratininkai labai greitai nuo manęs atitrūko ir aš supratau, kad be reikalo sudeginau daug energijos, kuri galbūt finale būtų davusi daugiau naudos. Šiaip labai gražių tokių vietų pravažiavam, ir tokie kaimukai, trobelės, jaukiai atrodo gamta. Gal kai nepušini ten į pirmą vietą, tikrai atrandi laiko pasižiūrėti ir aplinkui. Čia sportininkas 66 vietą užėmė, 5 minutėm grubiai mane aplenkė irgi, tai tenka juos paleisti į priekį, nes nėra šansų pasivyti. Va čia vis aplenkė mane stipresni, bet tikrai jokio nusivylimo nejaučiau, labai džiaugiausi, kad dalyvauju, kad esu šitoj trasoj. Ir štai matytas jau vyriškis, vėl lenkia mane. Čia buvo tokios kalnotesnės vietos, tai aš visą laiką ir atsilikdavau. Šiaip tas nuomotas dviratis puikiai susitvarkė su palaidu smėliu, kiek pasitaikydavo keliuose, aš jausdavosi visiškai confident ir nebuvo net minties apie tai, kad kažkaip tai mane suskersuos ar kažkaip tai atsigulsiu ant šono. Kiti kaip tik matėsi, kad biški saugiau važiuoja. Aš to tarpu jaučiau, ten yra mano advantage'as, kad aš galiu tiesiog minti drąsiai nuo to kalno max speedu, kiek man išeina. Nesvarbu, griovys, negriovys. Dviratis yra su amortizatoriais, tai iš tikrųjų irgi jautėsi, kad žygiai kažkaip maloniau viskas važiuojas. Truputis asfalto, kažkiek tai gal buvau padidinęs tempą, bet to asfalto buvo labai nedaug ir gal grįžtam į tarką. Ir kol pumpuoju šitą kalną, mane pralenkė dviratininkė, kuriai buvo nukritusi grandinė varžybų pradžioj, tai linkėjimai jai. Su šia mergina mes irgi ne vieną kartą apsilenkėm vienas kitą. Bet, kaip matot, 51 pozicija, tai ženkliai anksčiau finišavo negu aš. O prieki jos jau yra, sakyčiau, mano varžybų draugė. Ir aš bandau kažkaip pagauti tą oro maišą ir mane įveda į žvyrelį, kur aš tiesiog prasmengu. Tarkuojasi rankos. Ir bandau savo apgailėtiną lenkimą. Nežinau, aš čia pavažiavau turbūt prieki jų gal kokį 100 metrų iki sekančio kalno ir viskas realiai.
Jau žiūriu, kad jos atsipalaidavusios man per kairį šoną tik tai sop. Na, šitais takučiais tikrai buvo labai smagu pasileisti. Ir va, vėl matau, aš prisivėju jau matytą dviratininkę. Gaila, nepavyko nufilmuoti, bet ten buvo tokia atkarpa per kažkokius kirtimus, tai netgi suabejojau, ar čia tikrai mes gerai važiuojam. Bet pavažiavus tokiom trasom tiesiog iškyla klausimas, kaip tie profesionalai išlaiko ten 36 average greitį, aš tiesiog protų nesuvokiama. Palyginimui aš buvau pasiekęs 20,5 vidutinį greitį, tikrai atidavęs visas jėgas, o va jie važiuoja visur virš 30, nesvarbu kalnas, ne kalnas. Tuo tarpu aš į kalną, nu, nežinau, ten koks 17, gal 16. Tai didžiulis skirtumas. Vėl va matom priekį jau matytą dviratininką, kurį lygiai taip pat sustabdė šitas smėlio pitas. Ir tik pešiam pavyko iš jo išbristi. Taip, liko 21 kilometras iki finišo. Ir aš turiu pasakyti, šitas nuomotas dviratis žymiai geresnis yra už tą, su kuriuo važiavau Velopiką. Va, kaip per sviestą, bum, per visokius žvyrus. Jokio skirtumo, va. Žiūrėkit. Važiuojam. Easy. Fucking miesto savivaldybės dviratis. Nu, važiuojam, opa, opa. Fainai šitose miškiukose eiktų. Čia jau, žinai, kaip spa kokiam dabar važiuoti. Va. Eiktų savo, kondicionierius kaip pučia. Nu, tai šita vieta išsikrovė viskas. Tai dabar pereinam prie vaizdo feedo iš Godos. Pusė maršruto jau įvykta. Nėra lengva visiškai. Ir dar su šitu dviratanu. Ta prasme, apie ką mes kalbam. Žodžiu. Tai reziumė, Goda finišavo 84, aš finišavau 73 iš 110 dalyvių. Tai šiaip visai mes esam patenkinti rezultatais, turint omeny, kad tikrai nelankom kažkokio dviračių sporto, tiesiog atvažiavom iš idėjos pravažiuoti šitą epinį raidą. Visada čia galima ieškoti priežasčių, kodėl nedalyvaut, bet mes aklai nusipirkom bilietus, nežinom iki galo, ar bus kempinge vietos, atvažiavom be dviračių, neturėjom jokio plano, kur jos gauti ir spėjome startą likus tik 10 minučių. Susitiksim Slibinuose turbūt.